Mes tikrai turėjome metus, kuriais mes padarėme labai labai daug. Tačiau kitais metais mes privalome padaryti dar daugiau. Ir mes padarysime tą darbą. Mes kartu padarysime dar daugiau. Man yra didelė garbė būti čia kartu su jumis, tokiam šventiniam vakare, dėl to, kad mano senelis buvo tas žmogus, kuris įkūrė Raseinių socialdemokratų. Į kairę. Niekur. Į geresnį rytojų. Į rojų.